Labas vakaras, na, sveikinam Neptūną su pergale. Tikrai kovingos rungtynės. Sakyčiau, gerai kovėmės dėl kamolių antroj pusėj. Pirmoj pusėj labai daug davėm paimti, 8. Antroj pusėj tik tai 2 ir atrodė, tos kamolius susitvarkėm. Bet polimas mums šiandien tikrai neleido polimas laimėti rungtynių. Jeigu gynyboje, aišku, mus baudė Džiugas, sveikinu Džiugas su geru pataikymu procentu. Mes prie jo tikrai rizikavom. Ir nubaudė, čia mes treneriai faktas, kad prisiemam tą riziką, kas liečiojo tritaškius metimus, bet trečiam kelinį sustojom turbūt 13 berods taškų, tik tai įmetėm polimas, per daug klaidų ir iš tų klaidų reikia aišku peržiūrėti, bet manau ne mažiau 6 polime pražangų, tai iš tikrųjų per daug tų vat, klaidų, kurios ne tik kenkia, kad tu prarandi kamuolį, bet tu dar gauni asmeninę pražangą ir tai riboja tavo gynybą. Tai tokios tos rungtynės, pataikė geriau iš toli, manau, kad viskas galėjo pasikreipti kita linkme, bet, kaip sakau, Neptūnas šiandien tikrai gerai žaidė, nusipelnė pergalės. Neptūnas metė 34 tritaškius, čia dėl to, kad nu, jie neturi kažkokių super snaiperių, buvo susitarę atsitraukti ne tik nuo Slavinsko irgi. Gygo pataikė 2-3. Ne, nuo Gygos net. Ne, tai yra keli žaidėjai, nuo kurių turėjom daugiau padėti, nuo kurių neturėjom padėti, bet išsimetė ir tie, kurie, nuo kurių nori rizikuoti, ir išsimetė, aišku, tie, kurie, nuo kurių nenorėjom, kuriem nenorėjom duoti metimų. Kiek netikėtai Neptūnui pralaimėt abu kartus, gal šiek tiek komanda kiek neparankė, kad dviem centrais dažnai žaidžia ar nesmėčia? Nežinau, gal skirtingos rungtynės, jeigu atvirai, tai tikrai negalim lyginti ir sunku dabar pasakyti, ar tai paranku ar neparanku, tai tiesiog buvo dvi skirtingos rungtynės, ten pralaimėjom visiškai kamuolius ir pralaimėjom dėl to, kad pralaimėjom lentą, pralaimėjom kovą dėl kamuolių, šiandien kamuolius laimėjom, bet aš manau, šiandien polimas mūsų, kaip sakau, nedžiugino. Nu, procentai tikrai namie žaidžiant, mes nesam blogai metanti komanda, tai norėtųsi tų procentų taip geresnių ir šiek tiek šiandien toks jautėsi vėlavimas visur polime, jeigu mes turim laisvą žmogų, iki jo kamuolys pakankamai lietai ateidavo ir tokių buvom dviejonėse, tokio atrodo gaunam kamuolį, turim staigiai siūsti, ar ten pagal derinį ar ne, bet tokia visur su pauzelė, tai nieko, reikia tikrai mums reikia atgauti tą formą, reikia dirbti daug ir labai tikimės, kad pagaliau galėsim beveik pilnos sudėties dirbti. Milutinovičius per du kėlinius nei karto nemetėsi krepšį, iš viso du kartus beveik 24 minutės. Taip. Negaluoja ir viskas tvarkoja? Ne, tiesiog tai va, mums vienas iš tų dalykų, kur šiuose rungtynėse truko, jeigu ten Karolis Gedraitis nedalyvavo paskutinėse ten trijose treniruotėse, tris dienas nesportavo tiesi rungtynės atėjo, tai vadinkim kažkiek tai suprantama, bet Andrėja po gerų rungtynių prie Žalgirį šiandien vėl labai pasyvus, tai tas mums labai nepatinka ir aišku, reikės kalbėti su žaidėju, kad iš jo reikia didesnio agresyvumo, tai treneris nenubražys tokių derinių, kad visada tu išsimėsi laisvas, reikia pačiam to naglumo biškį ir turėjo šiandien galų galę progų, reikia jam, kad jisai atsiminkim ten užminę liniją ar sužingsniavo iš kampo pirmam kelinį, irgi kaip ir pilais vis metimas, tu turi tokius mesti, būdamas metikas. Mhm. Šiandien, jeigu protokolas nemeluoja, iš baudos aikštelės, su kuo patikėti, pelnėt tik 12 taškų. Nemanau, kad tai, bet tebūnė, jeigu tai protokolas sako, bet vien Amygo tikrai ne vidutinius metimus meta, tai jau vien Amygo visi metimai yra iš baudos aikštelės, tai Petrilevičiaus praėjimai, taip, du bent jau tikrai atsimenu, ir nu, bet ta prasme vėlgi čia ta statistika, nelabai akcentuojamės gali tą statistiką, žiūri rungtynės ir matai detaliau tą vaizdą, tom ramesnėm akim, kodėl kas kaip buvo. O Šikšnius serga, jeigu tik ir kada jis gali grįžti? Nežinau, dėl Šikšniaus, iš tikrųjų labai, labai gaila, kad jam toksai tas tarpsnis, jam yra pasekmės COVID-o ir su sveikata nėra gerai, tai tikrai neatsakysiu, kiek laiko nežais, tik tai aš vėlgi gal pasinaudodamas progą noriu žmonėm pasakyti saugotis, nes tikrai stiprus, sveikas, sportuojantis žmogus jau virš
kiek čia nuo gruodžio 5 berods, tai skaičiuokit jau kiek laiko negali normaliai apie sportą iš vis net nėra kalbos. Tai sveikata, tai sakau, saugokit žmonės vieni kitus ir patys save. O jis ligoniai ar namėgi? Ne. Tiesiog yra tam tikros komplikacijos, aš nenoriu ten veltis į detalės, tiesiog kaip žinom, kad COVID-as gali pereiti. Ta prasme, prasirgės jis yra, bet į tam tikras kitas ligas, kitas formas, tai tikrai linkim Arvidui sveikatos ir ta prasme, čia nėra kažkas tragiška, nenoriu išgazdinti, bet tiesiog, kad sportuotis dar tikrai negali. Supratau. Nu ką, ačiū, sėkmės. Nu ką, džiugu iškovoti tokią sunkią pergalę, visus ir galius su pergalė. Labai sunkias varžybos, atvažiavome labai susikaupę, iš tikrųjų, nes po skaudaus pralaimėjimo Šiauliams nieko kito nebeliko, tik tai susikaupti ir daryti išvados. Mes jas padarėm, daugumą planų įvykdėm iš tikrųjų šiandien. Aišku, vėl buksuojam, vėl kaip linksmėjai kalneliai ten. Vienas atkarpas tokios, kitas tokios, tai yra negerai, bet galų gale iškovota pergalė. Puiku. Ar nenustebino Slavinsko 4 pataikyti tritaškiai iš ir Giga pataikė 2 iš 3, netgi atsitraukinėjo varžovai nuo jų, ar jie per treniruotės taip toblina tolimus metimus, šiandien kažkiek sekėsi? Nu, tritaškiai, aišku, yra kažkiek ir sėkmės, bet tikrai, jeigu kas liečia Slavinską, tai jisai tobulina šitą metimą ir jisai ženkliai patobulėjęs yra. O Giga, jisai turi metimą ir jisai pataiko. Pieno žvaigždės įveikė 2 kartą šį sezoną, nors jie aukščiau turnyro lentelėje, tai parankė komanda gal? Nu, nepasakyčiau, kad mums ten kažkokias parankės komandos šiemet, mums kiekvienas varžovas yra svarbus ir sunkus yra, nes visas komandos yra apylygės, kai kurios netgi dar geriau sukomplektuotas yra. Tai nepasakyčiau, kad tai yra parankus varžovas, tiesiog taip gavosi gal. 34 tritaškius metėt. Gal ir dėl to, kad varžovai turbūt buvo susitarę atsitraukti ir būtent. Nuo Slavinsko, nuo kai kurių ir spaudėsi vaudos aikštelėje. Būtent tas momentas ir buvo, ten vienu momentu biškai pametėm galvas, ten 4 tritaškius, jeigu neklystų, šeilės metėm, nors buvo sutarta vesti kamuolį vidų, bet jie daug dveino, apačioje spaudėsi ir to pasekoje reikėdavo išmesti ant tritaškio ir bandėm savo laimę. Dažnai žaidžia dviem centrais, bet vis tiek kova dėl kamuolių pralaimėtų. 32-44, bet labai mažai klydo, tik 8 klaidos, kai varžovų 17. Nu, nereikia nuvertinti varžovas. Varžovas tikrai šiandien gerai kovojo, lipo per galvas. Aišku, buvo momentų, kai mes pamesdavom koncentraciją, tiesiog neatsitverdavo kelis kartus, ar taip, bet taip jau gaunasi. Nu. Metrikis nežaidė, ar negalvoja, ar tiesiog neprireikė jo šiandien? Nu, su metrikiu mes turim atskirų problemų ir plačiau šitą nekomentuosim. Tai gali jo nelikti komandą? O, ne, tai nekalbam ne. Dabar. Aha. Čia tiesiog yra vidaus taisyklės.